šiandieną laida tiesiogiai iš Turkijos. Ne, jokauju. Šiandieną laida apie mūsų šeimos atostogas iš Turkijos. Žiūrėkim. Mes niekada nesirenkam atostogų į Turkiją, bet šį kartą prisiklausė labai gerų atsiliepimų apie ją, kad keliaujant šeimoms tai yra tiesiog tobula šalis, tobulas servisas už labai gerą kainą. Tai mes nusprendėm pabandyti. Ir išsirinkę kelionių agentūrą, kuri rekomendavo būtent šį viešbutį, pabandėm ir likom labai labai patenkinti. Norėjom, kad viešbutis nebūtų labai perdėtai pilnas ir mes pasirinkome viešbutį tokį, kuris būtent ir buvo labai labai, labai protingai išmėtytas, žmonių nors ir buvo labai daug, bet mes visi gyvenom likti savo mažose vilose ir turėjom savo privačius baseinus, tiek vaikiškus, tiek suaugusiam. Tiesiog, man atrodo, kuo mažesnis vaikas, tuo paprasčiau keliauti, nes jisai daugiausiai miega ir valgo ir tiek žinių. Tai, man atrodo, kaip tik reikia keliauti iki 2 metų, kol yra nemokamas bilietas, kad pamatyti kuo daugiau ir vis tiek, tai yra smagus laikas kartu. Tai svarbiausia visą laiką pasiemam, pasižiūrim, kad būtų pasai, pinigų šiek tiek ir aišku, dažniausiai mėgstu pasirūpinti medicininiu krepšeliu. Mūsų viešbutis patikė didžiulę staigmeną. Aš buvau tiesiog maloniai, šokiruota ir nustebinta, nes negalvojau, kad tokie dalykai vyksta. Mūsų viešbutis turėjo atskirą salelę vaikams, kur buvo sudėti mišinukai, tyrelės, visą laiką išgarinti grikiai, ryžiai, avižos, brokoliai, vištiena, žuvis, be jokių prieskonių, be nieko, viskas savo sultiniai. Aš nežinau, kad tokių viešbučių yra, bet kitą kartą keliaujant su mažu vaiku, aš vis dėlto pasiteiraučiu kelionių agentūros, ar viešbutis turi tokią paslaugą, nes tai yra labai labai patogu ir nieko nereikia tau galvoti, ką vaikas valgys ir nereikės sukti savo galvos, vežant kažką asmeniškai savo lagaminę. Tai mūsų viešbutis buvo ganėtinai didelis ir veiklos buvo užtektinai, nuo pajūrio pramogų iki tinklinio, iki įvairiausių žaidimų. Vaikams vakarais vykdavo atskiros programos, suaugusiems vėlgi atskiros programos. Taigi viešbutis buvo ant tiek viskuo turtingas, kad nereikėjo nieko rūpintis ir absoliučiai nieko netrūko. Tik nusileidus ir įsėdus į transferio, žodžiu, pervežimo autobusiuką, mus gidė informavo, kad reikėtų labai saugoti saulės, nes saulė be proto kaitri ir taip toliau, naudoti visas įmanomas saugos priemonės. Tai pirmas dienas purškėm vaikus su veganišku tokiu purškikliu, žodžiu, kurį užsisakėm iš Amerikos. Svarbiausia kepurytės ir daug skysčių. Svarbiausia atkreipti dėmesį iškeliaujant tai yra į datas, nes mes, pavyzdžiui, išskridom 19 dieną ir parskridimas turėjo būti pagal mane 29 dieną, nes pirkome 10 dienų kelionę. Bet 27 dieną vakare gavome žinutę nuo kitės, kad mūsų transferis yra rytoj, taigi buvo didžiulė staigmena, nes buvom ant tiek atsipalaidavę, kad turim 10 dienų, viską buvom palikę paskutiniai dienai susifotografuoti, pavakareniauti, pasipuošti ir gavosi taip, kad aš pridėjau vieną dieną, va tiesiog va taip va apsiskaičiavusi. Antras dalykas, į ką reikėtų atkreipti dėmesį keliaujant, tai atkreipti dėmesį į pervežimą. Mes su vyru, kada važiavom į priekį, neužsisakėm asmeninio pervežimo nuo uosto iki viešbučio. Tai prasikankinam su tokiais mažais vaikais maždaug apie 2 valandas, dar papildomai autobuse su visais. Taigi grįžtant atgal, tokios klaidos jau nebedarėm ir užsisakėm asmeninį transferį, kad iš uosto tiesiog mūsų šeima arba dar vieną šeimą, kuriai skrydžiai atitinka, pervežtų tiesiogiai į oro uostą. Toliau dar vienas yra pasiūlymas, jeigu kažką ir susigundysit Turkijoje pirkti, tai nuo jų siūlomos pradinės suskaičiuotos kainos visą laiką muškite, na, manau, kokį 70% ir tikrai neapsiriksite. Nesimčiau tikriausiai savo kosmetinio krepšelio, nes atostogos tam ir yra skirtos, kad visi notifikationai telefone off, kad makiažas off, kad plaukai susigarbanavę nuo jūros on, kad įdegęs kūnas, žodžiu, ir pailsėjęs veidas būtų prioritetas. Keliaukite drąsiai su šeima rudens ar pavasario atostogų į Turkiją. Labai labai rekomenduoju. Iki kito ketvirtadienio. Ate.